Sveiki visi. Visų pirma, ačiū naujiem subscriberiam. Kai pasieksim 50 subscriberių, galvoju kokį streamuką padaryti įdomesnį. Pasižiūrėsim. Kol kas idėjų tokių kaip ir neturiu specifinių. Bet kažką tai gal sugalvosim, manau. Prie tinkamos nuotaikos, aišku. Naujas Red Dead Redemption 2 epizodas. Ir kaip ir sakiau, pirmam šitas žaidimas man yra absoliučiai naujas. Aš jo beveik nesužiūrėjęs ar žaidęs iš vis nesužiūrėjęs minimaliai, tik tai protarpiais vos. Tai praktiškai nieko nežinau ir neprasispoilinęs esu. Beveik visiškai. Visi, kaip sakant, visos mintys, visos emocijos bus absoliučiai natūralios. Aišku, gal aš nesu toksai labai išraiškingas streameris, bet kokiu atveju bus greičiausiai 100% ar beveik 100% nesuvaidinta. Na ką, atėjom pas Mr. Poną Morganą. Ką galim čia padaryti? We're okay. We have a few cans of food and a rabbit. For what, 10, 12 people? When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded at sea for 50 days. And you unfortunately survived. Excellent. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. If needs be, we can eat you. You're the fattest. I sent Lenny and Bill hunting and they found nothing. Pagal. Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found Enough of this. We'll go find something. Come on, Kas čia toksai? Wait a second. Hold on. Solidus čiūvas atrodo. Blemba čia pamėtė bairių We eina need some savo. meat out there. Ako tave galim suvalgyti, tu storiausias. Starving would be preferable. Come on, let's go. You can't go hunting. Look at your hand. I can't stay here listening to you two. Look, if there's game in those hills, I'll find it. And you can kill it. You need to rest, Charles. You think this is rest? Come along. Čarlzas? Jisai sužeistas buvo. Kažkaip neatsimenu Čarlzo iš pirmos dalies. Žinau, kad kažką nešė, moteris padėjo. Can't use it and you'll have to. Oh, you're joking. Use a gun, and we'll scare off every animal for miles around. You're never too old to learn, I imagine. Come on, this way. Na ką, sekam Čarlzo, pasižiūrėsim, kur čia jis mus nuves. Ar čia davė druskinė kažkokią inventorių? How are you holding up, Charles? I'm okay, apart from this hand. Stupid mistake. Still bad? It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now. I sure hope I can. Never really got the hang of it. You'll be fine. O galais atrodo iš lanko šaudysim, So, nes you reckon Čarlzas we're gonna negali. find something to kill that ain't no Driscoll? There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. We'll head up this way, find some higher ground. Varom medžiotės, mums ryškiai trūksta maisto, žmonių daug, o maisto beveik nėra. Getting stuck in the storm, bringing John back in. You've had a lot put on you. I wish I could have done more. I didn't mean it like that, just a lot to think back on. I still don't really know what happened on that boat. Me neither. Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good. Šitie žodžių susitraukimai, tokie kaip iš filmo vaizdelis, aš jų nebeeditinsiu, paliksiu tiesiog taip kaip yra. Kad žinotumėt, kur prasideda filmukai, kad scenas vadinamus. Tai paliksiu tiesiog taip kaip yra. Ir dar vienas dalykas, parašykit, ar norit matyti pulsoidą šituose naujuose video. Brūkštelkit komentaruose, bus įdomu išgirsti. Tai atsižvelgsiu, jeigu bus norinčių, įdėsim pulsoidą sekančios epizodos. Na ką, beveik atjojom. Zuikių nesimato, gyvūnų nesimato.
Lanko irgi nematau, apie kurį Čiausas kalbėjo. See some of the ground uncovered here. Blemba, kokie čia sniegynai, jūs tik pasižiūrėkit. Visiška laukinė gamta. Let's try this way. Keep your eyes peeled for movement. Kalnai, Come on. Yeah. kalnai sniego, Come on, we gotta stick together. kaltas ledinis vanduo, upelys, ar kaip čia The waves pavadinti. died down too. That's good. No wind Vėjukas, at all snaigės is ir bad, du but if it's too bičai. strong, they won't move. Now shh. Stay quiet. Einantys medžiot ir neaišku, ką čia medžioklė sutiksim, dar mes nežinot, kaip būna su to medžioklėm. Yeah. Whoa. Hey, stop here a second. I see something. Pamatė kažką Čiausas. Man įdomu, yra čia upėtakių kokių ar kažkokios žuvies šitoj sraunioj upėj, negilioj tokioj siauroj. Turėtų jau čia kažko būti. Bet tai jie tada jau irgi gal medžiotų, gaudytų žuvį. How can you tell? How can you not? Let's walk it from here. Man irgi panašu į You're pėdsakus gonna need a Čiausai. bow. Don't leave it on your horse. A gun will scare everything around. O, protingai sako, kad lankas, pasimt lanką mum, kad ginklas viską čia išbaidys. Mums reikia lanko, mes jį turim, važiuojam Čiausai. Keep down. Move quietly and slowly. Gerai, L3 crouchingas, tupėmės. Medžioklėje reikia tuptis, žinokit. Jeigu nesitupsit, medžioklė nepavyks. Tracks. I think so. Jeigu netupėsi, medžioklė nueis šunį ant uodegos arba gausi šnipštas. Gerai, aukusint reikia L3 ir L3 vienu metu. Man patinka šitas kontrolės. Ai, tiesiog užtenka paspaust. Gerai, matom kažkokius nepėdsakus, bet tokį kaip vėjelis, kaip kvapas, kažkas tokio. Opapa, štai ir maistas. Making too much Aš, noise. Wait, look. There they are. aišku, negražu taip šnekėt, Are you ready bet with that bow? maistu mums labai prastai. Tenais elnės virots. Quick and clean. You can Quick pull and back clean. quite hard. You'll feel when it's too much. Good shot. Pataikėm. Now let's try for another. Dar vienas elnės yra. Kur? Aha, pėdsakai nuveda tolyn. O ką, dabar taip ir paliksim? Į tą medžiosim ar ką? Veikim, pasižiūrėsim. Nieko negalim padaryti. Turbūt nieko, nes kažką esu matęs lyg čianais labai tikroviškas žaidimas, tai nenustebkite, jeigu vaizdelių bus tokių. Bet mums reikia sumedžioti antrą. Tai netgi du yra pėdsakai. Tai gali būti du elniai. Žiūrėkit ant tų žodžių. Du elniai viename įmanoma čia iš karto. Jie abu pataikyti. Well done. I think that's all we can carry. Okay, you pick up one. Nekraučink, nekraučink. You sure your hand's okay? It'll be fine once I get it on my shoulder. Kiaužai, blemba, bandau pataikyti į trečią. Gaut mums daugiau maisto, vėjas, kas pabėga trečias. Nuskodė nakit. Tu Čiauzai, čiut neperšarau tau galvos, seniukai, nesimaišyk šitaip gal ką. Mačiau dar raudona varelį, turėjom šansą dar pataikyti šiokį tokį. Okay, I'll go grab the other one. Gerai, Čiauzas tą paims, mes paimkim šitą. Wow, toksai paėmimas. Kurgi mūsų žirgas, ar arklys, nežinau kaip čia vadinti, redemptionė geriau. Opa, Čiauzas irgi lygiai taip pat užsikėlė. Ai, va, girdžiat jojo. Iki čia nedajos, man nešt reikės. Ai, va, matau mūsų, man atrodo, tenais už akmens. Aha. Kaip ten sako, ga. Come on. Geras žirgas, ramiai. Mes tik uždėsim elnę ant tavęs, turbūt. Jep.
hunt for, boy. Ir čia nenukris. Iš karto čia pat apsivinioja, žiūrėkit, automatiškai. Būtų neblogai, ne? Uždedi ir pats apsivinioja. Veži kažką ir... O, vaizdeliai va tokie. Kaip sakiau, tikroviškas žaidimas. Head back when you are. Come on, man. Let's head back. Yep. Gerai, tikiuosi jums garsas šiaip geras. Turėtų būti geras. Eina šiauzą. Oi, šiauzą You nepyk. got a problem with that horse? Biški nevalyvimės. Nice work, Arthur. Should be enough meat here to keep us all fed for a few days. You found him. I knew you'd be okay with that bow. It's easier when they ain't shooting back. I've seen enough of that. Jo, lengviau, kai nesišaudo jam. Looking a couple of days back. Well, maybe our luck is finally on the turn. Seems to me we should be putting our effort into getting off this mountain now. Soon. People are still weak, and well, you've seen how snowed in those wagons are. They ain't going nowhere until we get some more thaw. You're probably right. And even if we do get off here, what then? We still have a big price on our heads. This is a big country. We'll find somewhere to lie low. Dutch and Jose will have a plan. Ai, tai Arturą, Morganą ir jo kebrą medžioja. Kažką atsimenu, minėjo ten pirmam epizode, kad ant kulmų lygio kažkokie. And he doesn't even bring a crumb of food. Good that we caught more than one. A lot of mouths to feed. And that girl from the ranch now, too. But not sure she'll be eating much. She has a wild look in her eye. You would, too. She lost her husband, her home, everything she had. So what do we do with her? Atsimenu Once tą we get out of moterį. here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere. So it was O'Driscolls you ran into there? Yeah. Last thing we was expecting. What is it with the O'Driscolls? You ain't dealt with them? I suppose. Hell, we ain't run into them much the last 6 months. I guess because they've been over this way. Yeah. I've heard a lot of talk about them. Well, we've been scrapping over scores with them for years. Big gang. Nasty sons of bitches. Their leader, Combe, and Dutch go way back. And not in a good way. A proper blood feud. So I heard. Dar vienas dalykas, komentaras irgi parašykite, ar viskas gerai, kad aš ant dialogų kartai šneku. Nes būna pertraukų, galbūt klauso atidėjimai, aš nežinau, gal užknisa, kai pertraukinėjai. Bet būna kokia mintis noris pasakyti. Nesusivaldau. Jo, ir šitie dialogai, kai dviesi jojam, čia tas toks tipinis dviejų žaidėjų kombo, kaip sakant, kaip iš kokio Delastikos, kur pastoviai vyksta kažkokie mini dialogai, mini pokalbiai, viens kito pažinimas geresnis, bendravimai ir taip toliau. O galais per savo šnekėjimą negirdėjau, ką jis sakė, įsivaizduoja, nors ką tik sakė. Tai jo, šnekėjimas, kaip sakant, turi ir minusų didelių. Kas liečia susikaupimą, atidumą, neblūdijimą, negrybavimą, kūdo nemalymą. Bet jo, ypatingai per streamus, aišku, būna labai daug šitų dalykų. We ain't ever talked that much, you and me. How long you been with us now? 5, 6 months? Something like that? Bet you didn't expect this. What? Any of this. Blackwater mess. Being up here? Sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of life. I just thought you might have moved on by now. You want me to move on? No, not at all. I know you could run it alone, no problem. I did that for a long time. I'm done with it. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep.
I still wonder that most nights. I reckon you're Jo. okay. This suits me. Vienam sunku, Sure, I could fall in with another gang, but o Dutch. įgula, kaip čia pavadinsiu, bendražygiais, biškiai gali būti lengviau, bet pasitaiko irgi visko. Dutch is certainly different. He treats me fair. Most of you do. And for a fellow Arturas with a black 5-6 father and an mėnesius jau Indian su mother, šita that ain't chebra. normally the case. Well, we need you now. More than ever. Good. And how long have you been with these boys? Why ain't you run off? Me? Oh, 20 years, something like that. Since I was a boy. 20 years? Yeah. He taught me to read. John, too. Taught me a few other things, him and Hosea. I'm sure. Dutch saved me. Saved most of us. That's why we need to stick by him through this. He always sees us right. Arturas neatrodo kaip prieš 20 metų, kad jis būtų vaikygalis. Jis atrodo vyresnis man. He'll do for now. I appreciate you letting me take Taima the other night. She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count. Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse. I hope they all make it. I tried to ride the Count once. O, čia bus vaizdelių Faster than a chebra. bull. Won't take nobody but him. Žaidimas lėtai įsibėgėja, man atrodo, bet čia kai gaus pagrindį, tai ui. Laikykitės, kaip sakant, įsikibę tvirtai. Bus čia visko, turėtų būti. Ir kiek esu girdėjęs, kad labai stiprus filmukai, nu to prasme istorija, ypatingai žaidimų artėjant link finalo, ten beliam kokią gerumo. Nežinau, ar veiksim, pasižiūrėsim. Kaip norėsit priklauso, ar norėsit matyti epizodus. Use the bow properly. I only showed you a little. Takes a lifetime of practice to master. Jo, tai čia kaip ir daug kur. Ne tik tai lanką užtrunka įvaldyti, bet užtrunka įvaldyti ir visus kitus dalykus. Tiek ginklus, tiek apskritai gyvenimo aspektus, niuansus, darbus. Just drop it down in here. Nu, ko čia rėkauji, ką? Jau jisai maisto mūsų prašo. Pats maistą sumedžiojo, mes sumedžiojom, taip kad Bring ramiai. it over then. Jau rėkauja, žiūrėk, sako, nešk čia nais. Va, maistas tavo. Taip pats ir susitvarkyk, tada gal paruošk, ne? Arturai, baig nelik ant stalo. Kaip ir sakiau, žinot, kad žaidžiu su sulūžusiu pulteliu, tai malonumas, kaip sakant, menkas, bet turim tą, ką turim. Negali sau leisti per kelio pultų dabar. Come on, let's get that meat in the pot. Ai, čia mums reikia tą nuimti. Nuimti, kaip sakant, grobį. Sakau, ko jisai ten laukia? Rėkauju. Got lucky with this, boy. Nešam. Kiek sveria įdomu toksai. Problemo Arturo didumo realiai, jeigu dar nedidesnis už jį. Plačelnis ar žodžiu nesvarbu. Bandom. Tai gal nulipk nuo stalo visų pirma, Arturai. Baig šitos šposus. Tas bairis krėst. What a surprise. Find a camp rat loitering around in the kitchen. Is that any way to greet an old friend? I feel like we haven't spoken for days. I do my utmost to avoid you. Ah, he loves me, really. It's his sad way of showing affection. No, it isn't. Now shoot, get lost. Well, see you gents later. See, you got on just fine. Charles is a wonder. Have a drink, boys. You earned it. Jesus, what is that? Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yes, seems to have done a treat on you. You go rest that hand, Charles. I'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. Do I get to skin you?
You're always one with the jokes, aren't you? Come on. This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later. You skinned that one you dumped on the floor there. Ką jis čia sakė, jį nulūkti? Ką čia Arturas atstūmė? Ant to. Pala, čia ne Dašas kaip to kito vardas, ar čia Dašas ir yra, aš maišau. Oh, shit. Not too bad, Mr. Morgan. Not too bad. They always said you were a butcher. You know, you Holy could trade shit. these or sell these in pretty much any town, if you're looking to make a legitimate bit of money, of course. Right now, I'm just looking to get off this mountain alive. Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years. Yeah. Well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it. It's been a tough few days. Kas yra stew? Sriuba ar troškinys? Kažkas tokio, kaip suprantu, ne? Šiauzų pahantinom kaip reikalas. 2 grobius net sumedžiojom vietoj vieno. Realiai galėjom net ir 3 parsivežti, jeigu būtų sėkmė lydėjus pilnai. Bet tikrai užtenka geriau, kaip sako, žvirblys rankoje negu didelis kažkoks paukštis laukia. Aš čia perčiuvo su šotganiuku čilina prie laužiuko. Nu, kadangi jis čilina ir mes pačilinsim, užbaigėm epizodą tada čia. Nepamirškite, aišku, paspaus laiko, jeigu patiko. Ir be abejo, jeigu nesubscribinat kanalą, padarykit paslaugą. Jeigu kažkas iš video, streamų ar shortų patinka, subscribinkit. Tai nemokama, nieko nekainuoja. O, kaip sakant, kanalai padeda augti. Tai va. Ačiū, kad žiūrėjai. Visiems ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu žiūrėjot ir ypač tiem, kurie nuo pradžių iki pat finišo video žiūri, tai iš viso, kaip sakant, nusiėmė kepurę. Jeigu tokių yra žmonių. Bet kokiu atveju, kad ir kas žiūrit, jeigu turit gerą laiką žiūrėdami, dėkui už jūsų laiką. Tada pasistengsiu įkelti ir dar epizodų. Va, viskas, geros dienos likusios.